Taigi sveiki atvykę prie naujo video ir šį kartą mes po 2 metų vėl žaisim kontrabandos policiją. Ir sveiki sugrįžę prie žaidimo, man ros, kad pradžia yra vis dar lygiai tokia pati. Kadangi čia vis dar yra prologas, arba yra panašiai kaip demo versija. Kitaip tariant, prie jo daugiau negu 2 metai, kai šitas žaidimas yra kuriamas ir jis vis dar nėra sukurtas, tačiau šitą prologą pasirodo atnaujino. Tad taip, čia yra vis dar tas pats prologas, kurį aš žaidžiau 2020-ais, tiesiog, kad jis turėtų būti atnaujintas, kaip pavyzdžiui šitas namas. Aš neatsimenu, ar jisai buvo prologė, kas to? Repninas. Čia yra Repninas ir čia yra kažkoks didelis garažas. Aš čia eit, kaip supratau, negaliu. Aš ten turiu eit, kur to rodiklį rodo. Taipogi, kiek žinau, praktiškai atnaujino viską, na pačias mašinas, garsus, būdo, kaip ieškai kontrabandos, realina viską. Tad aš labai tikiuosi gauti naujo kontento. Čia yra komisaras Andrijevas. Ir pirmiausia, man reikia nueiti į mano darbo vietą ir paimti folderį. Šitas dalykas gal irgi kitaip atrodo. Aš neatsimenu, ar čia buvo langai, gal ir buvo. Na, šito žaidimo video, kurį filmavau prieš 2 metus, dabar galite rasti net tame kamputyje. Ir galbūt galit palyginti, ar čia iš tiesų vis dar viskas taip pat, bet na, neturėtų būti taip pat. Gerai, čia mano dokumentai, informacija, dar atsimenu kaip žais. Gerai, nulenks virti ir pakvies pirmą mašiną. Tikrinsim, ponas, jei gerai pamilu, čia mes galėjom ir langus tikrint. Ir man ros, kad žaidimas realiai atrodo gražiau negu atrodė tada. Tai ponas, tai už šito šlagbaumo yra viena šalis, už to šlagbaumo yra kita šalis. Ir norint, kad jis patektų, jis turi turėti tinkamus dokumentus. Prašom dokumentus parodyti. No. Atsidaro mano folderį. Igoras Sokolovas. Mes turim palyginti jo ID su jo pasu. Ir viskas tinka, aš dar atsimenu. Paso numeris ar tinka? Paso numeris tinka. Pažiūrim, ar jo kortelė galioja. Jo kortelė galioja, o ar jo pasas galioja? Irgi galioja. Taipogi jis yra iš Atsaristano. O dabar man reikia priimti sprendimą, ar jį leisti. Ir man ros, kad toj pusė yra tas Atsaristanas. Nu, pagal mane čia viskas tinka, ponas Igoris. Prašom, aš įleisiu Igorį į šalį. Bet aš nepatikrinau tavo mašinos. Nėra kokių langų sudužusių. Girdi! Nu ką padarysi, išvažiavo. O, tiko, gavau $100. Gerai, kita mašina. Jie tu šitas žaidimas netrodo tai, bet jis yra žiauriai smagus. Ich, ką tu čia vairuoji? Ten ne kažką, prašom dokumentus parodyti. Ir šitas žmogus nėra vietinis, tai jis turi turėti papildomus dokumentus. Gerai. Algirdas Anaguljevas yra iš Erkiai karalystės? O, palaukit, ant jo leidimo parašytas Avgirdas. Jau matau, kad netinka Avgirdas. Jau vardas netinka. Pažiūrim, ar bent jau paso numeris, gerai, bent jau pasas tinka. Ar jis bent jau dar galioja? Dar galioja. O jo pasas galioja? Jo pasas net negalioja. Nuo tavo nuotrauką tosi plikas su pilka barzda, o čia plikas su pilka barzda. Tai ponas Avgirdas ar Algirdas turi iš viso negaliojantį pasą ir netinkamą leidimą. Ne jo vardas ant leidimo. Neleisim. Aš tau duris atidarysiu. Ateik čia. Aš atsimenu, aš jam galiu duris atidaryti. Aš jam dabar trukdau gyvent. Ateik čia, velnis. Gerai, dar vienas. Ateik čia. Sveiki, čia komisaras Paukščių Piens. Prašom dokumentus. Katras kuriama iš United Rally. Ir jis turi leidimą specifiškai darbui. Nu, palauk, pažiūrėsim. Ar tavo vardas, nu gerai, vardas tinka. Paso numeris irgi tinka. Kol kas viskas tinka. Ar galiu? Tavo leidimas čia būt galioja. O ar pats pasas galioja? Irgi galioja. Realiai viskas pas tave tvarkoj, prašom. Imkit savo dokumentus ir įleisimės jį. Prašom viso gero, sėkmės. Nepamiršk durelių užsidaryt. Gerai, atvažiuok tu. Žaidimas, man rodos, kad pasikeitęs, nes mašinos galbūt čia ir kitokios, ir žmonės kitokie. Nu, atsidarom durelės, prašom dokumentus. Ačiū už dokumentus. Elikas buvo skurtas iš Albarak. Nu, Elikai, ar tavo vardas tinka? Jeigu rasim nors vieną problemėlę, mes ją turėsim neprimti. Turi būti viskas. Paso numeris netinka. Ir ar bent jau galioja jo leidimas? Jo net leidimas negalioja. Ne, ponas Elikai. Deja, bet atmesim. Atmesim, pas jį per daug problemų. Tu palauk, jeigu aš tai darysiu kitoj pusėj, kas bus dabar? Sugebėsi užsidaryti? Pačias užsidarė, nu gerai. Dabar galima eiti mano šitą daiktą pailsėti. Kol kas pradžia man rodos daugmaž ta pati. Ich, aš šiam jeigu taip nepatogiai. Labas, nevaikiškai ankstyvas rytas. Jurijus Petrovas dabar kalba ir išmokins mane kaip toliau dirbti. Pirmiausia, reikia pažiūrėti informacijos lentą, gerai. Joks kiekis kontrabandos negali kirsti Akaristano sienos, gerai. Taip, gerai, kad atkreipdėmėsi į čia. Vienas juodųjų gyvačių informacijos.
informantas pranešė, kad kontrabandininko amžius yra 39. O čia žemiau parašyta, kad yra įtarimas, kad mašina, kuri turi kontrabandos, turi dalinį numerį XDE. Tai mes ieškom bet kokios yra 39 ir dar mašina potencialiai yra su XDE. Arba čia gali būti du skirtingi žmonės taipogi. Nu sveiki, sveiki pirmiausia. Ar tavo numeriai yra XDE? X0E. Ar ten D, ar ten 0? Nu kad labai kvadratinis tas 0. Gal čia šitas? Nu, okei, labukas. Jisai atrodo biški kaip Walteris White'as iš Breaking Bad. Bet dokumentus pirmiausia. Pažiūrim, ar atitinka vardas. Jisai dokumentus tikriausiai turėtų tinkamus bet kuriuo atveju. Bet prašom išlip, nes jo numeriai. Man reikia pasimauti darbo prožektorių ir mes su prožektoriu. Okei, gal čia dabar kitaip. O, ir mes galim ultravioletinį prožektorių pajungti ir čia yra gyvatės simbolis. Čia kontrabandininkai, man rodos, tai pažymi, kurioje vietoje yra kontrabanda. Mum reikia peilio, tu prašom pabūčia. Pasimsim peilį ir eisim patikrint tą vietą, kur yra gyvatė dabar. Tai, šitoj vietoje pasižiūrim. Nerėkau tu ten, aha. Kiek daug radom, oh my gosh, parazite tu. O dabar tai žinokit, aš jo mašiną ištikrinsiu. Pažiūrėsim viską, visas serijas patikrinsiu. Gali būt variklyje, sakė, čia gali būt. Gal reikia tiesiog su prožektorium. Variklyje velnės liepė. Aš jį galiu suimt, ką tik suėmėm žmogų už kontrabandą, gerai. Ir uždarėm į kalėjimą. Viskas, būsit ponas kalėjime. Aš dar tave su prožektorium pašviesiu. Ir dar čia telpa du kaliniai iš šitą vietą. Gerai, dabar taip, mes turim padėt kontrabandą kažkur čia. Ai, čia reikia padėti, okei, per šitą dalyką turim viską perkelt. Ir varom pakalbėti su Maksimovu. Kas yra Maksimovas? Šis jau mane spoksuoja visą laiką. Labas, Maksimovai. Ai, Maksimovas patraukia mašinos, va ką jis daro. Ir mes galėsim laužyti kitas mašinos dalis su laužtuvais ir šitu, okei. Gerai, prašom įvažiuoti dabar taip. Liko tik vienas amžius, 39. Mes žinom, kad potencialus kontrabandininkas bus 39 metų. Labas, pareigūns paukščia piens, prašom duoti dokumentus. Netinka vardas pirmiausia. Netinka ir paso numeris. Ar bent jau galioja? Gerai, galioja. Jo pasas nebegalioja. O ar tavo foto atitinka? Ar jis bent jau... Ne, nu palauk, jis atrodo jaunesnis šitoj nuotraukoj. Atrodo gerokai senesnis žmogus. Ir lūpos kitokios, ir nosis. Ne, net nuotrauka netitinka, klausyk. Aš noriu į tave įdėmiau pasižiūrėt. Nu palauk, greit padarysim tokią vizualią inspekciją. Jeigu aš čia pasi nieko taip iš karto nerandu, tai aš čia pasi ir neplėšiusiu mašinos. Nu bet lyg ir čia vizualiai viskas gerai. Va, prašau, imk dokumentus, aš jo, na, neįleisiu, bet aš nemanau, kad čia tas žmogus, kuris kontrabandą turi. Gerai, čia nebuvo kontrabandininkas, kažkuris iš šitų dviejų greičiausiai bus. Rašom dokumentus, ponas, parodyt. Nu, pirmiausia, ačiū už dokumentus, pažiūrim. Erelis Muchadovas ir ar atitinka, gerai, vardas tinka. Paso numeris, ar atitinka, atitinka. Nu, viskas pasipilnai atitinka ir jis nėra 39 metų. Gerai, prašom dokumentus, aš jį leisiu. Šitas atrodo visko tvarkingas. Saugios kelionės, ate, užsidaryk durelės. Tai kitaip tariant, 39 žmogus, kurio aš vis dar iešau, kai liko tik viena mašina, šansai, kad tai bus šitas žmogus. Labukas. Daug dokumentus. Jam 39. Dar patikrinsim taipogi, ar jo dokumentai visi atitinka. Nu jo, visi dokumentai tinka. Gerai, bet tu atitinki mūsų talentą. Aš turiu patikrinti tavo mašiną. Pasimsim prožektorių, ultravioletinį pirmiausia. Pažiūrėsim, ar kažką rasim. Dabar taip atidarom kapotą, ar kažkas čia slepiasi. Mes šitaip galim įdėmiai apsižiūrėti. Gyvačių simbolis. Klausyk, velnės, aš galiu su šitu išlaužti. Va, alkoholio radom. Gerai. Ką tu čia meldiesi? Viskas, tu ten ramiai sėdėk. Ir dar ant sėdynės gyva. O jėtus, vaikuti, kiek iš čia. Paimsim ir šitą mano peilį sulūžo. O ar ant padangų kažkoks simbolis yra, nes žmonės ir padangos į tokį dalyką laiko. Nu, mes patikrinsim ir padangas, pažiūrim. Ta ne, šita irgi ne. Ta prasme, kai jau aš atėjau kontrabandos, bet kuriuo atveju aš galiu tikrinti visą mašiną. Taip ir buvo. O vaikuti, tu tai tikrai suimta.
suimtas, tu tikrai suimtas. Jau vadviesi su draugeliu suimti, turim du kalinius, gerai, dabar padėsim jo kontrabandą štai čia. Ir Maksimovai, klausyk, ar gali pajudint mašiną? Būčiau dėkingas. Ir šiandienai viskas, laikas miego. Labas rytas, trečia diena. Ir šiandieną mum reikia atlaisvinti vietos, dėl to aš važiuosiu pasivažinėti, aš gausiu išvažiuoti iš čia. Aš turiu išvežti kalinius, gerai, čia tikrai skirtumas nuo tada, kada, na, prieš du metus žaidžiau. Pirmiausia, reiks susirgyti su šitais nusikalteliais. Aš juos turiu pervest, taip. Aisi tu su manim ir aisi tu su manim. Dabar man reikia surinkti kontrabandą, prieiti prie policijos automobilio ir sudėti viską į bagažinę, pasirodo gerai. Įdėsim va čia. O čia viduje dar kirvis buvo. Ar aš galiu kirvį pasimt? O! Galiu kirvį pasimt. Oh my gosh, jie iš tiesų yra štai mašinų, gerai. Važiuosim, tikriausiai aš juos vešiu kažkur. Gerai, kaip užkurt mašiną? Kažkur bus čia. Aš galiu sirenas įjungti, galim šviesas įsijungti. Ai va, kur yra variklis. Okei, uždėjau rankas ir dabar galim važiuoti. Iš tiesų gaunam važiuoti po šitą šalį, pamiršau kaip jį vadinasi. Čia yra 1981 metai, čia reikia važiuoti atsargiai. Čia žvyrkelis, jūs ten du velniai. Į darbą stovyklą tie velniai važiuoja, nu va. Gerai, čia posakis man ros, važiuosim galbūt čia. Aš net kelio tiksliai nežinau. Palaukit. Tais laikais nebuvo GPS'o, bet aš truputuką sustosiu. Tada buvo žemėlapį, va. Bet neįsivaizduoju, kur aš esu šitam žemėlapį. Ar kažkur čia? Ar kažkur čia? Į kurią pusę man reikėtų sukt? Galbūt tiesiai važiuoti. Gerai, varom tiesiai, nėra mašinų. Gerai, varom tiesiai. Pro didelį fainą tiltą, bet man ros, aš nelabai į tą pusę. Kokia čia faina vieta? Mes į tunelį važiavom. Ar galit ponas greičiau važiuoti? Aš galiu pypint kažkaip. Aš negaliu pypint. Palaukit, aš galiu sirenas įsijungti. Va, kaip reikia. Opa, atvažiavom. Dabar taip, įvažiuosim į čia. Čia yra darbo stovykla. Aš dar čia niekad nebuvau prieš tai. Na, per tą versiją, kai žaidėm prieš du metus, čia tikrai negalėjau važiuoti. Atvežu kalinius. Galim išlipt. Ir dabar su tavimi reikia pakalbėti tikriausiai, kad, na, paimtum kalinius. Va. Ir dabar mes turim apsilankyti pas Vladą parduotuvėje ir nusipirkti įrankius. Ar tu Vladas? Kas yra Vladas? Ai, va, ten va kažkur mirkčio šauktukas. Gerai. Tas įdami mano šitą atmentų bolidą. Kažkur čia reikėtų apsisukti dabar taip mes. Užkursim variklį ir ar aš čia galiu kažkur ramiai apsisukti, nieko neatsitrenkt? Galiu tikriausiai, aš čia nelabai ką matau. Čia vidrodėlį nelabai veikia, bet... Kažką atsitrenkti. Gerai, važiuojam, prašom išleisti, esu labai dėkingas. Prašom išleisti, ponai, ačiū labai dabar, taip, mes turim grįžti. O, apleistas namas toj vietoj, aš čia labai prieš eismą važiuoju, atsiprašau. Ar aš čia sugebėsiu grįžti? Gerai, sankryža. Sankryža, lyg ir galiu sukti dešinę. Atsargiai vairuoką girdi. Tiltas, kitas tiltas, aš pro kitą vietą pasirodo šį kartą grįžtu, ten krioklys buvo. Ai, va kur mirkčia, va čia tikriausiai yra, jo čia yra Vlado parduotuvytė. Vladai, palauk, labukas, Vladai. Čia aš komisaras paukščių pienas, ar tu Vladas? Čia ne Vladas, atsiprašau, kad sutrukdžiau. Vladas tikriausiai yra viduj. Labas, Vladai. Dabar taip, man reikia nusipirkti iš tavęs daiktų. O, kiek šia daug ko turi. Va, peilio, man reikia peilio labai. O, ir banana, kuris vadinasi tonfa. Gerai, pasimsim tonfa pasirodo. Ar kažko dar čia man reikėtų? Nemanau, kad man kažko reikėtų. Dabar taip, ačiū už tavo daiktus, Vladai. Grįžtam tikriausiai mes, na, prie sienos. O kas čia? O, čia variklis, gerai. Jos nėra mašinų, nieko nematau. Ai ne, mes grįžtam į policijos bazę. Mes dabar pačią kontrabandą, kuri yra bagažiniai veža. Va, kur mes čia varom. Čia gerai, mašinų kol kas nėra, bet čia kaip kapinės atrodo iš to vieto, gerai. Kaip yra fainas, prieš to žodimą dabar gavom na patį pasaulį tyrinėti. Va, čia va mes turim atvažiuoti. Labukas, atvežu kontrabandą. Ir mes tikriausiai turim pasiparkuoti štai čia. Va, Nabokovas, labukas, aš tau atvežiau kontrabandą. O, tobula, ir dabar mes tikrai grįšim pas mane, ne, į pasienio darbą. Ir aš tikiuosi, kad čia galiu apsisukti kažkaip, tai jo, galiu tobulą. Prašom išleisti, ponai, mane ten, kurie tuose dalykuose sėdit, labai ačiū. O, jėtus! Atsiprašau. Čia buvo labai netyčia. Padariau avariją su darbinė mašina. Bet bendrai, variklį dabar iš tiesų aš geriau girdžiu. O, ir mes grįžom. Man mašiną reikia paparkuoti tikriausiai va čia. Tik reikia neįvažiuoti niekur stipriai. O, va. Tobula. Va čia va buvo faina, dar vienos dienos darbas yra baigtas ir čia yra triusikai, kurių parašyta aš myliu Akartistaną. Smagu, kad čia tokie triusikai tikriausiai yra. Aina miego. Ketvirta diena. Labas rytas, jau ketvirtą kartą. Ir ką mes šiandien darysim? Turim įleisti mūsų pirmą mašiną, be abejo.
labai tikriausiai per anksti leidau. Sunkvežimiai turi turėti tinkamus dokumentus. Gerai, kaip atrodo sunkvežimių dokumentai? O, čia rašo, kad jisai vežat šaldytuvus, tūlikus, skalbiklius. Dar be abejo patikrinsim, ar jisai bent jau gali važiuoti, turim jo dokumentus patikrint. Nu, dokumentai tinka, bet dabar taip. Kažką aš turiu dar pasimt nuo stalo. O, mes turim eit tikrint, ką jisai veža. Gerai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, pasimečiau. Ai, aš taip turiu skaičiuot, aš jau reikalų iš akies skaičiavau. Ok, 13, 14, 15, 17, gerai, šaldytuvas, šaldytuvas, čia tikriausiai yra viryklės, vienas tūlikas, gerai, gerai. O, oh, palaukit, čia yra parašyta benzino bakas. Taipogi tik vienas tūlikas, nors buvo pasakyta, kad du, tai netitinka. Klausykit, ponas, jūsų dokumentai netinka. Jūs vežat kitokius dalykus, negu buvo deklaruota. Prašom apsisukt ir grįžtų tinkamais dokumentais. Ir čia buvo blogas sprendimas. O, oh, čia negerai. Čia negerai, reiks su šitą nesusivelt. Nu, parodyk dokumentus, pažiūrim pirmiausiai dokumentus. Nu ir pa šitą viskas atitinka, tai dabar taip. Man įdomu, ką tu veži? Gerai, pasiimam šitą ir mes turim išimt viską iš tavo mašinos. Aš turiu matyti, mes išimsim viską. Nes aš pas jį normaliai nematau. Ir va dabar skaičiuosim, ar viskas bus tiksliai. Gerai, lyg ir suskaičiavau viską. Ir jop, visiškai viskas atitinka. Čia iš tiesų pas jį gerai viskas buvo pasakyta. Dar pažiūrėsim. Oh, gyvatės simbolis, be abejo. Su kirviu atidarysim, jau matau gyvatės simbolį. Pinigai? Nu, ponas, prašyčiau išlipti. Jūs, ponas, esat suimtas, viskas. Jis yra suimtas. Gerai, leidžiam dar vieną. Prašom dokumentus pirmiausia. Pažiūrim, ar atitinka tavo vardas. Gerai, su dokumentais viskas tvarkoj. Ir jisai deklaruoja vieną kiaulę. Vieną kiaulę deklaruoja, o tu čia turi... Viena keulė. Viskas, tarsi patikra baigta. Realiai viskas pasitvarkoj. Prašom, viso gero. Gerai, galim iškart įleis kitą. Tobula inspekcija. O ką jūs, ponas, vežat? Prašom dokumentus rodyt. Ir jis savo, kad jis turi 5 oškas. 5 oškas turi. Gerai, paskaičiuosim, kiek čia tų oškų yra. Aš jau matau dabar, kad čia yra ne 5 oškos, matau, kad čia yra 3. Klausykit, ponas, pas jį netitinka, na, sąrašo, tai... Aš jums liepsiu apsisukti, nes per daug oškų parašyta, kad veža. Nors jeigu vežasi mažiau negu buvo parašyta, ar dėl to galima neįleist? Aš nežinau, ar dėl to galima neįleist, bet buvo parašyta 5 oškos, o jis turi 3, tai neįleidau. Padariau gerą sprendimą. Tobula, dabar eisim poilsėti kitai dienai. Sveiki atėję į 5 dieną, paskutinė apmokymų diena. Įsileidžia mašiną. Dabar darysim viską vienu metu, gerai. Mūsų pirma mašina. Čia tokia įdomi mašina su gėlytėm tokia. Matau, kad jau krovinį vežaties, ne ponas? Tai vogi, palauk, čia kažką reikia pažiūrėti. Čia parašta, jeigu yra bet koks krovinys, kuris nėra deklaruotas, kad aš galiu nepriimt, va kaip. Nu, pažiūrim, Romanas. Ir vardas jau netinka. Ir negaliojo net leidimas. Ir man rodos, jo net pasas, jo viskas beveik negalioja. Turi cemento, obolių dėžę ir vyno porą statinių. Ir taipogi tu nuotraukoj turi barzdą, dar net ir nuotrauko netitinka. Nu, pažiūrim, ar atitinka. Tai ką jis savo, kad turi čia šitoj vietoj pas save. Realiai viskas atitiko išskyrus jo dokumentus, tai na, dėl dokumentų neįleisim. Viso gero, ponas, viso gero, užsidirbk duris. Gerai, dar vienas mašiniukas. Nu, ponas, dokumentus. Nu, pažiūrim, ar tu, bent jau jo leidimas lyg ir ką darai? Ką darai, velnės? Tiesiog užsikūrė, au, čia gaudinės. Gerai. Šitaip, kuriamės mašiną, šitaip, sirenos, kuriamės mašiną, važiuojam, oh my gosh. Kaip nesitikėjau to, aš vis dar jo dokumentus turiu. A girdi, velnės, paėmė ir sulaužė mano šlagbaumą. Aš ją turiu sukt, medis, atsargiai. A girdi, wow, kas čia per velnės, jisai oškas vežosi. Stok, aš išlipsiu, a girdi. Suimsiu, aš tave prašom išlipti. Ir dabar tu esi suimtas, jisai yra suimtas. A, ir pas mane mašinai atsirado, bet kas... Patrauk šitą. Ir kažkodėl manęs būtent pasienyje laukia. Aš jau realiai galiu išsijungti sirenas. Kaip aš apsisuksiu? Čia žiauriai mažai vietos apsisuk, bet gal apsisuksim kažkaip? Nu, sugebėjau. Na gerai, aš įsijungsiu sirenas. Aš labai skubu, prašom pasitraukti iš kelio. Ir čia sulaužė šitą šlagbaumą, velnės. Gerai, aš privažiuosiu net iki čia. Čia sustosiu, man kažkas skambina labai. Kas man čia skambina? Alio, komisaras Paukščių Pienas. O palaukit, kažkas įvyko, dingo kontaktas, kažkokia tai brigada. Kažkas negerai, ką aš...
O, vaikutė. Gaunu pasimt pistoletą ir vėl į mašiną, tai kad aš ją ten palikau. O, žiūrėkit, aš ne vienas važiuoju, su Sorokinu važiuojam. Dabar taip, kur aš čia turiu važiuot? Aš nepažįstu iš to žemėlapio. Gerai, greitis 50, aš važiuoju apie 80 km per valandą ir man kažkur čia reikės sukti, tikriausiai spėju. Per kažkokius žvyrkelius, per miškus, realiai žaidimas gražus. Dabar taip, čia posūkis į kairę per miškus ir mes kas čia? Seržantas Gavrilovas sueina su nusikalteliais, gerai. Mes turim pranešti inspek... Kas per velnės? Parazitai! Jie šaudos! Tie parazitai! Eikit velniop! Tie parazitai galingi! Ne, nusikaltelis vienas, nagi mirk! Vien nušoviau. Ir aš numiriau. Mane nušovė. Kas vyksta? Kažkas į mane žiūri. Padėk man, jis vis dar gyvas, nemirk. Akaristanui tavęs reikia. Wow, čia buvo pabaiga, tai nuo praeito karto šitas prologas realiai žiauriai stipriai pasikeitė ir man žiauriai patinka, kai pasikeitė. Tad jeigu laukit na pilno žaidimo ir jeigu norėtumėt, kad na filmuočiau pilno žaidimą, tai būtinai nuspauskite tą mygtuką like, bei prenumeruoti, jeigu dar to nesate padarę, bet žinokit, hebra, šiam kartui buvo tikrai viskas, tad žinokit, na ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvo Edvis ir viso gero.